Sveiki visi, aš esu Simonas Bendžius iš fizinių ir technologijos mokslų centro arba FTMC ir su džiaugsmu galiu pasakyti, kad mes pradedam naują tinklalaidas, tai ką jūs ten darot sezoną. Tai va. Gerai, gerai. Ir mes šiandien kalbėsime apie tokį dalyką, be kurio neįsivaizduotume visiškai šiandienos pasaulio. Tai yra puslaidininkiai. Tokios medžiagos, kurios 20 amžiaus viduryje, dar ne taip seniai, sukėlė tikrą pasaulinę technologinę revoliuciją. 1947 metais amerikiečių fizikai Jonas Bardynas, Walteris Bratinas ir Williamas Šoklis pirmą kartą istorijoje panaudojo puslaidininkį Germanį ir panaudojo prietaiso sukūrimui ir pagamino pirmąjį tranzistorių, už ką vėliau gaus Nobelio premiją. Tas tranzistorius stiprino elektrinius signalus ir juo buvo siekiama pakeisti iki tol naudotas vakuumines lempas radio aparatuose ir televizoriuose. Tai pavyko jiems ir paskui ši technologija atvėrė kelią tokiam dalykam kaip kompiuteriai, kiti prietaisai, telefonai, muzikos grotuvai ir kas tik nori. Ir be to tie dalykai dėl puslaidininkių vis mažėjo, vis galingėjo ir tobulėjo. Taigi praėjus 20 metų nuo to pirmojo tranzistoriaus sukūrimo ir to puslaidininkio panaudojimo, 67-aisiais Vilniuje buvo įkurtas puslaidininkių fizikos institutas, kuris vėliau tapo FTMC dalimi. Taigi tokia tradicija tęsiasi ir šiandien ir su puslaidininkiais dirba fizikinių technologijų skyriaus mokslininkas Marius Treideris. Jis yra mano svečias. Sveikas, Mariu. Labą dieną. Tai įsivaizduokim, koks būtų mūsų pasaulis, jeigu nebūtų puslaidininkio. Ar mes galėtume šitą tinklalaidą dabar čia įrašinėti? Iš principo greičiausiai ne. Nes... Ar čia mikrofoną? Iki puslaidininkių visi elektronika maždaug darant elektroninių lempų ir tenai padaryti tokį daiktą kaip mikroprocesorius, kuris dabar yra bet kurioj įrangoj, laikrodžiuose, šaldytuvose, skalbenkėse ir visame kame, tai su lempom jo padaryti nepavyktų dėl to, kad jų mažų padaryti neįmanoma iš principo. Ir kai buvo pirmas iš lampų į tranzistorių, o po to iš tranzistoriaus į mikroschemą, arba lustą, kaip dabar vadina, tai leido smarkiai sumažinti bet visų prietaisų matmenis, sukišant į labai mažą tūrį, labai didelį kiekį tranzistorių ir kitų elementų. Mhm. Faktiškai, jeigu anksčiau, čia daug kas iš senesnių darbuotojų dar atsimena, buvo skaičiavimo centras puslaidininkių fizikos institute ir turėjo kompiuterį tokį ten berods BESM, tai jis užėmė visą pastatą, reikėjo lauke laikyti baseiną su aušinimu vandeniu. Čia Vilniuje? Ja, Vilniuje, Goštauto gatvėje. Mhm. Tai dabar turbūt kiekvieno išmanusios laikrodis yra daug galingesnis atliekamų veiksmų kiekių per sekundę, negu ta didelė mašina. Jis buvo ten tada, man atrodo, ant lempų, po to gal perėjo prie tranzistorių, bet labai abejojo. Tu, Mariau, labai taip mėgsta apsukinėtis, bet geriau taip tiesiai, gerai, kad būtų tas garsas nukreiptas į vieną pusę, nes tokie pas mus mikrofonai yra, kurie taip truputį jautriau gaudo. Suprantu, kad labai smagu ant tų kėdžių pasisakinėti. Puslaidininkiai pagal apibrėžimą, gal truputį įsiaiškinkim tą terminą, nes mes jį girdim iš tikrųjų, net ir tarkim, ir vyriausybės atstovai kartais sako, kad va čia reikia Lietuvai ten stiprinti puslaidininkių sritį, su Taivanu yra bendradarbiavimas irgi ten puslaidininkių srityje, norima, kad jis būtų kuo glaudesnis, tai kas tai pagal tą apibrėžimą, kokios tai medžiagos yra, kuo jos pasižymė? Iš principo, tai puslaidininkių apibrėžimas yra toks labai keistas daiktas, kadangi daug kas jį apibrėžia skirtingai. Visiems yra aišku, kas yra laidininkas, tai yra medžiagos, kurios laidžios elektrai, kas yra dielektrikas, medžiagos, kurios nelaidžios elektrai. Mm. Ir tada yra puslaidininkai, kurie yra per vidurį. Iš principo, ar tai yra prastas dielektrikas, ar prastas laidininkas, yra klausimas. Ir jeigu taip žiūrint apibrėžimą, tai tokio bent jau man neteko sutikti tokio, su kuriuo sutinka visi. Vieni sako, kad tai yra medžiagos, kurių laidumas yra tam tikram intervale. Kiti sako, kad tai yra medžiagos turinčios tam tikrą draustinių juostų tarpą, kuris yra tam tikram intervale. Bet tiek vienam, tiek kitam
apibrėžime yra išimčių, tai yra puslaidininkių, kurie netinka. Ne, nei tam, nei tam. Tai vienintelis, kuris man patiko ir kurį aš savo esu matęs, tai yra gal 10 punktų, kurios turi atitikti medžiagos, kad galėtum pasakyti, kad tai yra puslaidininkis. Bet įtariu ir ten atsiranda išimčių, nes nu, visą laiką yra toks, nu kaip, klausimas, ką tu pavadinsi puslaidininkį. Iš tikrųjų, jeigu žiūrėt pagal tai, kad puslaidininkis tai yra medžiaga turinti draustinių juostų tarpą, tai be to dar reiktų įtraukti kelis punktus, kad galėtum pasakyti, kad tai yra puslaidininkis. Tai draustinių juostų tarpas tai tam tikra tokia kaip barjeras, per kurį turi elektronas peršokti. Taip, jeigu žiūrim, mes turim medžiagą, kuri yra laidininkas, tai ten elektronai laisvai dalyvauja šitą kaitekos srovė. Dielektrikė yra labai didelis draustinių juostų tarpas ir elektronam reikia suteikti labai didelį energiją, kad jie jį peršoktų į tą... Pašerti, kaip sakant. Jo, ir kad jie galėtų dalyvauti tekant elektros srovei. Puslaidininkiuose tas tarpas yra mažesnis. Ir iš principo tu turi nu, elektronams suteikti kažkokią energiją, kad jie pakliūtų į tą vadinamą laidumo juostą, kad jie dalyvautų elektros srovės tekėjimą. Tai yra vienas, nu, puslaidininkai reiškia, medžiaga turi turėti tą draustinį juostų tarpą, kuris idealiu atveju turėtų būti nelabai didelis, kad nereikėtų labai kosminę energiją suteikinėti elektronom. Iš kitos pusės į tą apibrėžimą ateina tai, kad tokias medžiagas legiruojant kitų medžiagų atomais gali sukurti tą pačią medžiagą turinčių skirtingą laidumą, tai yra elektronų laidumą arba skilių. Tai pernešant elektros, sakykime, tekant elektros srovį, vienu atveju dalyvauja elektronai, kitu atveju skylės. Vieni turi teigiamą krūvį, kiti neigiamą. Ta prasme, skylės yra teigiamą krūvį, elektronai neigiamą. Ir dar be kitų tenai tokių įdomių, ką įtraukia į puslaidininkio apibrėžimą, tai yra, kad šildant puslaidininkį jo laidumas didėja ir kad ten visokie foto reiškiniai pasireiškia dar kiti dalykai. Mano toks vienas draugas, vardu chat, pavardę GPT, jisai parašė, kad puslaidininkiai pasižymė tuo taip pat, kad galima kaip jais valdyti tą elektros srovę, ten silpninti, stiprinti, čia yra dalis tiesos. Faktiškai ne pačių puslaidininkių, o prietaisų padarintų iš puslaidininkių. Taip, kurie ten. Tai yra tranzistorius, diodas, ir dar ten yra kai kurie. Gerai, populiariausi puslaidininkai šiandien be abejo turbūt pirmoji vietoje yra silicis, ar ne, silicio slėnis Amerikoje, ir be silicio irgi turbūt sunkiai įsivaizduojamos tos technologijos šiuolaikinės, ar kaip yra? Faktiškai taip, jeigu žiūrėt vat, visas naudojamas tiek buityje, tiek pramonėje technologijos, tai didelė yra dalis silicio, tai yra visi mikroprocesoriai, saulės elementai tie patys irgi ant silicio. Dar yra labai tokia, sakykime, nemaža dalis yra taip vadinamo A3B5 grupės elementų, galio arsenidas, galio nitridas ir panašių, kurie šitą naudojami švestuko arba ledų gamybai, ta prasme. Yra dar krūva organinių puslaidininkių, kas naudoja Samsungo telefonus, tai ten yra ekranai AMOLED, man atrodo, tai jie yra su organiniais puslaidininkais padaryti, ta prasme, kad kiekvienas pikselis šviečia. Jeigu skistų kristalų, ten kiekvienas pikselis, jisai arba uždengia šviesą, kuri yra iš kitos pusės, arba atidengia, tai AMOLED reiškia, kad kiekvienas pikselis šviečia. Daug ryškumas geresnis. Bet ten yra organiniai puslaidininkai, ten dar yra visa kita, taip sakant, kita sritis ir jeigu žiūrėt taip, kas yra padengiama fizinių technologijų mokslų centre pagal tyrimus, tai turbūt beveik visi įmanomi puslaidininkiai. Nu, kaip, ne tai, kad visi įmanomi, bet visos įmanomos rūšės. Dar jeigu prie to prijungt, kad tam pačiam pastate yra dar ir Vilniaus universitetas, tai ir dar padidėja tas visas. Taip, kad nu, yra... Jo, kas įdomu, jog FTMC galima iš tiesų prisiliesti prie technologijų, kurios artimas labai yra kompiuterių ir visų tų procesorių, ar ne, gamybai, kurio kompiuteriuose būna, kad tos pačios švaros patalpos, beje, irgi apie kurį mes tinklalaidę mes turim irgi padarę FTMC YouTube kanale, tai ten vyksta panašus dalykai turbūt. Iš principo mes neturim, sakykime, visos grandinės technologinės įrangos, kuri galėtų būti naudojama procesorių gamybai, nu ir mūsų tikslas nėra procesorių gamyba,
bet darant paprastesnius daiktus, mes naudojam dalį įrangos, kurios veikimo principai ir tai, ką jinai daro, yra labai panašus į tai, kas naudojama gamyklose darant mikroprocesorių. Gerai, ir tu ar ne, ir tavo kolegos ant silicio padėklo, ant silicio pagrindo, darot gaminat įvairiausias ar ne tokias technologijas? Mes iš tikrųjų, pas mus silicio padėklas yra toksai... Nesusakinė gerai. Dažniausiai kaip pagrindas. Ir jisai yra kaip pagrindas kitom medžiagom. Nes pačios silicio technologijos jau yra taip nuėjusios į priekį, kad tyrimai yra tokiose dalykuose, kur arba jau skirta mikroprocesorių darymui, tai ten, ta prasme, investuoti į įrangą tyrimam reikia tiek, kad turbūt Lietuvos biudžetas nepaveštų. O tokios specifinės, sakykime, sritis, tai jos yra paprastesnės, bet ten silicio padėklas dažniausiai naudojamas kaip padėklas, ant kurio yra daroma kažkas. Mes jį turim čia, ar ne? Mes iš tikrųjų turim. Čia kaip ir taip ir nežaidimai, įneškite baltą gaubtą, tai čia aš tau, Simonai, duodu pirštinės labai švarias. Aha, dėkui. Ar čia negalima plikom rankom imti? Jo, kadangi žmogaus pirštai jie yra visą laiką riebaluoti. Mano švarus visada, melas. Tai šitą ant silicio padėklų lieka labai daug organinių nuosėdų, kurios po to labai sunkiai nusivalo. Ir trukdo tada, ar ne, ten, tai technologija, tarkim, taip, kokie mano riebalai arba... Labai didelė dalis puslaidininkių technologijos yra apie valymą. Apie valymą ir švarą. Jeigu taip žiūrint, yra švarios patalpos, tai yra apie švarą, padėklų valymas apie švarą, įrangos priežiūra ir pati įranga, jinai yra iš principo irgi skirta dirbti labai švariai ir su labai švariom medžiagom. Ir silicio padėklas iš tikrųjų yra irgi labai švari medžiaga. Čia galiu paimti, ar ne? Taip, vieną. O, vau. Turi namuose toks švarus labai būna ir tvarkingas, ar tik tais laboratorijai? Aš laboratoriją atsižaidžiu, namie tada jau kaip... Atsipalaiduoju. Taip. Vau, bet čia toks kaip vedrius toksai labai... Taip, čia yra iš tikrųjų, sakykime, tiem laikam, kai aš atėjau tik tai dirbti puslaidininkių fizikos institutą, tai būtų labai didelis padėklas. O šiem laikam yra labai mažas padėklas. Jo, kas nemato, tai tiesiog toks apvalus į delną telpantis, jau taip, sunkokai telpantis. Plonytis, kaip, veidrodis patamsintas. Storis jo yra, jeigu neklystų, galima pasižiūrėti, aišku, 0,3 mm. Kaip kompaktinis diskas, kažkas, truputį mažesnis jo. Ja, tai kompiuterių procesoriai dabar paprastai daromi ant, šitas padėklas yra 4 coliai, o dabar technologija yra daryt ant 8 colių padėklų, tai yra, du sudėjus vien šalia ir toks didelis, ten 300 centimetrų daiktas. Bet, kaip, eksperimentam tokią daiktą naudot nepatogu. Pas mus vis tiek visi eksperimentai vyksta su daug mažesniais bandiniais, tai mes tiesiog perkam tokius padėklus, kurie yra pigesni. Jo, tai ant tokių padėklų tada jau yra... Taip, ant tokių padėklų po to jau gali formuoti įvairius dalykus. Gali dvimatės medžiagas auginti... gali konstruoti tam tikrus dalykus. Esam turėję projektų, saulės elementus tyrinėjom, kadangi tai yra irgi silicio padėklas, tik ten tada su atitinkamom pataisimais ir taip toliau. Tai tvarkoj, viena iš tokių sričių, ar ne, ką dabar, ko šiuo metu, aišku, daug jų yra, bet kuo užsiima tavo komanda, tai yra panaudoti molibdeno disulfidą, ar ne, vieną iš tų puslaidininkių, tam, kad būtų pagerinti jutikliai tam tikri. Taip, iš tikrųjų, yra viena tokia iš dabar labai, sakykime, intensyviai plėtojimų sričių, tai yra kaip priversti silicį draugauti su šviesa. Ir su šviesa draugauti integruotose sistemose, ta prasme, kad turėti taip vadinamas lab on chip arba kažkokio panašaus tipo sistemas, kur vienam korpuse turi kažkokį mikroprocesorių, kuris apdoroja duomenis ir turi visą matavimų stotelę, kuri ten matuoja, kad ir alkoholio kiekį prakaite pagal matuodama kažkokius optinius parametrus. Dabar nėra šito?
Yra, tas rytis yra labai, kaip, jinai labai plačiai tyriama, yra jau krūva visokių padarytų veikiančių daiktų, bet jinai labai daugelį atvejų yra tokioj, taip vadinamoj, artimoje infraraudonoje srityje, kur yra labai didelis pasirinkimas šviesos šaltinių ir detektorių, tai šviesai detektuot. Tačiau įdomiausia dalykai, ką gali pamatuoti, yra tolimesnė infraraudonoje srityje ir ten jau tada prasideda, sakykime, problemos parenkant šviesos tiek šaltinius, tiek detektorius. Tai artimoji infraraudonoji sritis yra ta, kurie visai sekasi ir net likti įvairius ten tuos tyrimus, bet to tolimesnioji tai yra jau iškyla problemų. Ja, to tolimesnioji ir ten po to yra kaip yra vidutinis infraredas, po to yra ilgas infraredas, tai va toj srity ten yra, nu, sakykim, jinai yra labai plati ir komplikuota iš to, kad medžiagų pasirinkimas yra ganėtinai toks apribotas. Kiek teko sutikti iš komercinių dalykų, yra dvi medžiagos, kurios veikia kaip detektoriai va toj srity. Ir jos dažniausiai yra, sakykime, didelės ir veikia labai smarkiai atšalčius. Tai varšinė, didelis, tai detektoriai yra dideli ir jie veikia labai smarkiai atšalčius. Tai nėra patogu, ar ne? Nėra patogu, ypač jeigu nori, jeigu kalbėjai apie tokią integruotą sistemą, kuri telpa vienam puslaidininkinio prietaiso korpuse. Tai kaip ten, sakai, iš prakito, ar ne, alkoholio kiekį nustatyti? Taip, taip, yra kaip variantas, ta prasme, esu matęs žmonės tokį daiktą darančius. Gali būti gudresnių, ten, sakykime, dujų detektoriai galėtų veikti. Nu, ir, ta prasme, pasirinkimą priboja iš tikrųjų turbūt, sakykime, medžiagos, kurios gali infraraudonoje srity pamatuoti, kurios turi sugerti. Ir ten atitinkamai tada žiūri, nu, turi turėti tada šaltinį toj srity, kur nori matuoti ir detektorių. Tai šaltinis, čia iš tikrųjų yra kolego, kurie FTMC tyrinėja infraraudonos srities šaltinius, lazerius. Jo, šaltinis, kuris skleidžia tą infraraudonąją šviesą. O su detektoriais yra, nu, tokia, sakykime, problema, ypač su mažais detektoriais. Tai mes bandom tą problemą išspręsti, iš principo, naudodami naujo tipo medžiagas, tai yra dvimatės medžiagas. Ir turim vieną, kurią jau kuris laikas čiupinėjom, tai jinai yra molibdeno disulfidas. Va, gerai, sustokim, tiesiog aš nusimausiu pirštinės, nes karšta. Tu sukaisi tuose laboratorijos, turbūt labai, aš taip įsivaizduoju, nes čia, aš jau dabar man jau prakaituoja rankos. Nu, švaros laboratorijoje mažai žmonių gali išbūti daugiau negu 6 valandas, rekordas, nepertraukiamas. Rekordo 6 valandas, ar esat, kad ten susilažinę, kas ne, ilgiau užbūs? Ne, nesusilažinę, bet tiesiog labai slegia tenai atmosferą, ta prasme, kad ten, kur vykdoma litografija, visų pirma, geltonas apšvietimas, kur, nu, taip, o kita vertus labai užė kaip skrendančiam lėktuvė. Tai ir apsimuturiavas turi būti ta visa jo, yra, apranga. Yra apranga atitinkama, kad apsaugotum patalpas nuo savęs. Ir jinai, nu, neipatingai net antakiai uždengti būna ten. Tuose, sakykime, puslaidininkių gamyklose, kiek aš įsivaizduoju, tai žmonių neleidžia. Žmogus yra labai purvinas. Ten robotai tada atėjo ten, ar kas jau ten? Jo, greičiausiai turėtų būti robotai, nes ten, nu kaip, švarumo klasės, tai jos ten yra apibūdinamos dulkių kiekį kubinė metrė. Tai jeigu šitoj patalpoje, kur mes sėdim, tam kubinė metrė, tai bus milijonai dulkių. Tai švariosiai yra valoma iki 100, 10. Nežinau, ar yra mažiau, bet, ta prasme, įtariu galėtų tai būti, nes nu, kiekvieną dulkę ant padėklų yra sugadintas kažkas. Nes įsivaizduokim, kad ant stalo užkristų kokio nors, nežinau, ten, nu, nežinau, vams koks džiulis, ar ne, palyginimui. Palyginimui, jeigu žiūrėt va, tuos kompiuterių mikroprocesorius, tai vieną dulkę, jinai ten tų tranzistorių uždengia 100 ar 1000. Nes dulkės jos, kiek teko, va, nu, sakykime, iš patirties, kiek darant litografiją, matai nukrentančių, tai jos yra, nu, taip, nu, jeigu labai jau didelės, tai tada yra problemos, bet šiaip tarp 5 ir 0,5 mikrometro tokio dydžio dulkės paprastai skraido, mažesnių jau ten sunku pamatyti.
Jų, aišku, irgi yra, bet jų tiesiog nesimato taip ryškiai. Tai dulkė gali sulaužyti realiai tavo... Jinai nesulaužyti, jinai sugadina, nes tu, kai darai litografiją, tu turi užnešti fotorezistą ir po to jį apšviesti. Tai kai užnešinėjai fotorezistą, dulkė yra, nu, kaip olan, aplink kurią tas fotorezistas apsisuka ir ten, žodžiu, toj vietoj netaip užsineša kaip reikia. Tas piešinys jau toks, kuris turi būti jau nebe. O jeigu jinai nukrito po to, kai jau fotorezistas užneštas, tai jinai yra kaip, nu, šešėlis ir po jo nesigauna nieko. Tai dėl to, nu, aš sakyčiau, kad žmonių greičiausiai neleidžia kurų. Tai ateityje, žodžiu, irgi tu tik prie kompiuterio sėdėsi ir jau neįsi tas laboratorijas, jeigu, nu, jeigu, tarkim, Lietuvoje čia ir FTMC taip viskas. Ar visiek žmogaus reikės? Idealiu atveju žmogaus prie to technologinių procesų, nu, būtų geriau, kad nebūtų, nes jisai labai yra, nu, kaip sakau, purvinas. Tiek ir viduje, tiek ir išorėje. Jo, bet jeigu žiūrint, sakykime, eksperimentinę veiklą arba mokslinius tyrimus, tai neipatingai išsiversi be žmonių. Nes ta prasme, visos technologijos iš tikrųjų laikosi ant žmonių ir jų, jeigu taip galima pasakyti, fizinio darbo ir fantazijos. Fizinis darbas tai dėl to, kad ta prasme reikia daryti labai daug eksperimentų, kad pasiekti rezultatą, o fantazija tai yra, kad sugalvoti, kaip padaryti tai, ko niekas nėra padaręs. Tai, nu... Nu, be abejo. Tu užsiminėjai, Mario, apie dvimates arba 2D medžiagas ir sunku įsivaizduoti, iš tikrųjų, nes atrodo viskas čia yra 3D šitame pasaulyje. Viskas turi ilgį, plotį, aukštį, o dabar tu sakai, kad va, tos medžiagos, kurios va, turėtų padėti ar nekurti tobulesnius jutiklius tolimojo to infraraudonosios spinduliuotės tame ruože, tai kas tos 2D medžiagos, kaip mes jas galim įsivaizduoti? Iš tikrųjų yra ne tik 2D medžiagos, bet ir 1D ir 0D. Siaubas. Ir kiek ten tu apibūdina, iš tikrųjų medžiagos matmenis vieną kurią nors ašim. Jeigu mes turim, sakykime, įsivaizduojam, kad yra trimatis daiktas, jisai yra visom trim ašim, x, y ir z, jo matmenis yra tenai milimetrų, mikronų eilės, jisai elgsis kaip tūrinė medžiaga ir, nu, sakykime, bus tos pačios savybės, ar tu turėsi ten milimetras ant milimetro, ar turėsi ten centimetras ant centimetro medžiagą. Bet jeigu kurią nors kryptim, bent jeigu vieną pribuoji matmenis iki, anksčiau sakydavo, mažiau 100 nanometrų, kad jau pasireiškia įvairius reiškiniai, bet tos jau klasikinės dvimatės medžiagos, tai jos ten šnekama yra apie vieną atomą, apie vieną molekulę storį, tai ta medžiaga gauna kažkokių vat, savybių, kurios yra nebūdingos tūriniai medžiagai. Aš kuo yra tam tikra riba, kada jau sumažėjusi tą medžiagą, jau kažką naujo sugeba padaryti, jo, jinai, ne, ko nepadarytų būdama jinai didesnė taip, šiek tiek. Taip, molibdeno disulfidų, jeigu gerai pamenu, ar tai nuo 7, ar tai nuo 10 sluoksnių pasidaro kaip tūrinis jisai. Jeigu turi mažiau tų molekulių sluoksnių negu 7 ar tai 10, tada jinai elgiasi kitaip negu tūrinė. Lygiai taip pat, jeigu darysi ten kažkokius nano vamzdelius, tai tada dviem kryptim turi būti mažiau tą 100 nanometrų, arba, nu, ten yra, sakykime, kiekviena medžiaga šitariu, tas dydis, jisai irgi keičiasi. O 0D medžiagos, tai čia iš vis yra nano dalelės ir kai kas vadina kvantiniais taškais, tai ten yra atskiras mokslas. 0D. Ja, ir tenai irgi yra tokių įdomių dalykų. Iš tikrųjų, turbūt, nu, sakykime, 0D medžiagų ir jų savybių, tai mano kelias turbūt į puslaidininkių fiziką prasidėjo. Ir jis taip, sakykime, prasidėjo nuo to, kad mes tuo momentu porėtą silicį nagrinėjom ir ten, kaip sakau, visi nori silicį su kaip privers draugauti su šviesa. Ir ties kažkurio momentu visi buvo nusiteikę, kad ant porėto silicio padarys, nu, bent jau šviestuką arba lazerį silicio pagrindu. Bet čia buvo, nu, labai senai. Pirmas, kas tą pastebėjo, tai ten buvo toks viena publikacija 90 metai. Aš iš tikrųjų pradėjau 2000-aisiais, tai po 10 metų dar visi vis bandė tą padaryti. Kiek žinau, nepavyko.
Bet ten buvo būtent ta mintis, kad nu, silicis pats kaip medžiaga jisai nešviečia. Nu, ta prasme, jis yra toks puslaidininkis, kuris nešviečia. Bet jeigu tu padarai tą vadinamą purėtą silicį ir gauni tas 0D medžiagas, tai yra silicio nanodalelės, tuo momentu ten buvo silicio oksido matricai, tai jos pradeda šviesti. Būtent dėl to, kad pasikeičia matmenis ir... Kaip įdomiai. Ir čia yra, nu, kaip čia yra visai atskiras sritis tyrimų, kur yra su 0D medžiagom, su nanodalelėm, ta prasme, lygiai taip pat infraraudoniai detektoriai esu matęs su nanodalelėm, bet ten jau tada kitos medžiagos, nu, yra žaidimas. Kiekvienas daro pagal tai, ką moka ir, nu, kaip galvoja, kas suveiks. Tai tas molibdino disulfidas, abiejais puslaidininkėje yra randami gamtoje. Ar juos reikia tam tikrų būdų apdoroti ar ne, kažką ten nušlifuoti, nu, išpjauti, kad panaudotum jų elektronikai? Kaip, kad molibdeno disulfidą, nu, kaip ir su visom dvimatėm medžiagom, čia pirmas pavyzdys, tai buvo grafenas, kurį visi pagamino plėšydami. Tiesiog nuo grafito, ar ne? Ja, nuo grafito. Juosta... Tai molibdeno disulfidą pirmieji darbai, kiek teko matyti, irgi buvo, yra gamtoj aptinkamas mineralas. Uh-huh. Ir nuo jo plėšydami ten gauna mažus lakštelius ir ant jų matuoja savybės. Mes iš tikrųjų tokio nelabai naudojame metodo, nes jis tyrimas yra labai geras, o jeigu galvoji konstruoti ant to prietaisą, tai jis tada pasidaro labai blogas, nes turi surasti tą lakštelį ant labai didelio padėklo paviršiaus. Mhm. Prasme, vat, kaip rodėm tą silicio padėklą, tai ant jo, nu, jeigu užsimesi ten, sakykim, persikelsi tuos lakštelius, tai turi ieškot vieną lakštelę, kurio ten matmenis turbūt keli mikrometrai, gana dideliam plotą. Mhm. Ai, sunku pamatyti. Tai, ta prasme, gali pasidaryti, jeigu turi specializuotą litografiją, kuri leidžia tau sutapatinti matomą vaizdą su tavo norimu piešiniu, tai gali ant tos vat, vieno lakštelio pasidaryti kažkokį vat, struktūrą, prietaisą ir su juo pabandyti kažką pamatuoti. Bet tokio prietaiso, nu, kad galėtum kažkur panaudot, ar bent jau pademonstruoti, kad jis gali būti panaudotas, nu, sudėtinga. Šiuo atveju, ką jūs tada darot su tom radionu, kaip jūs tada jį, nu, išgaunat ir uždedat? Mes iš tikrųjų turim tokią technologiją kaip CVD auginimas. Ir CVD krosnį, naudojant prekursorius, užauginam molibdeno disulfido sluoksnius, kurie galbūt nėra labai tobuli, ta prasme, kad tai nėra labai gražus kristalinis molibdeno disulfidas, bet kai kuriem taikymam jisai gali būti visai neblogai panaudojant. Tiesiog yra kaitinama kažkokia medžiaga ir iš jos išeina tie atomai ir jie susiklijuoja ant to padėklo. Iš tikrųjų kaitinamos dvi skirtingos medžiagos ir jos tiesiog jos reaguoja. Mhm. Ja. Ai, siera ir... Siera ir molibdeno prekursorius. Supratau. Ir tada įkaista ir tada ja, atsiranda ir susiklijuoja. Viskas gana iš vienos pusės. Jeigu žiūrėt puslaidininkių silicio, vat, puslaidininkio technologiją, tai aukšta temperatūra, bet jeigu žiūrėt 2D medžiagų, tai neipatingai aukšta temperatūra. Tai čia... Bet ir čia yra įspūdinga, vat, kaip tokia plonytė vienos molekulės storio medžiaga, kaip jinai gali šviesą, nu, sugerti ir būti panaudojama vat, tom kad ir lazeriai vat, galėtų su jie ar ne dirbti ir kad būtų galima ir prietaisą konkretų iš jos gauti. Iš tikrųjų, kas yra būtent su molibdeno disulfidu gerai, kad pas jį yra labai didelis sugerties koeficientas ir ta dvimatė medžiaga, jinai, nu, sakykime, sugeria geriau negu kitos panašaus storio medžiagos. Kita vertus, yra dar taikomi įvairių sprendimai, kaip tai išspręsti, kad padidinti sugeriamo šviesos kiekį tokiose medžiagose. Ir ten tada prasideda žaidimas su metamedžiagom ir specialios struktūros padidinančios sugerti arba konkrečioj norimoj srity spektro, arba tokios plačiai juostės, kur reiškia, kad sugert kažkokį intervalą. Viską tą, jeigu sudėliojus, tai ten gali būti įdomių dalykų. Iš tikrųjų, net ir kaip kad padaryti molibdeno disulfidą jautrų infraraudonoj srity, ten yra tam tikras irgi iššūkis.
Nes visi yra pademonstravę, kad jis jautrus regimojo srity, ultravioletė šiek tiek. O vat infraraudonas sritis, ten yra mažai darbų, bet jie tokie atrodo, nu, ne tai, kad daug žadantis, bet labai įdomus. Tai gali būt, kad čia kaip visą laiką technologijų. Gali būt, kad pavyks, gali būt, kad nepavyks. Mhm, tai dabar aptamasi tokia yra, ar ne, vat toks tikslas išbandyti, ar ne, ir pabandyti, kaip čia būtų galima. Jo, šiuo momentu mes savo tokį esam užsibrėžę, vat bent jau aš esu užsibrėžęs uždavinį, pabandyti tą medžiagą padaryti infraraudonojų srity, bet vidutinio infraredo, jeigu, nu kaip, eigoje gali visko paaiškėti, gali paaiškėti, kad ją reiks su kokia kita dvimatė medžiaga sujungti, dar gali kilti visokių, tai čia yra toks, kaip ir visur mokslė, arba pavyks, arba ne. Jo, o vienas D medžiagos, vienmatė, irgi tada tik kaip dvimatė, bet dar smulkesnė, dar mažesnė. Vienmatė, tai iš principo visą laiką yra skaitama, kad tai yra nanosiūlai, nanovamsdeliai. Tai ta prasme, tu turi tokį kaip, nežinau, kaip žmogaus plauką labai smarkiai, jeigu sumažinsi, kur ten pasidaro skersmuo mažiau 100 nanometrų, nu ir ilgis gali būti įvairūs, ten žmonės gamina visokias. Ir ten tada gali irgi išpešti tam tikrų savybių, kurios turiniai medžiagoj, nu, neturi turiniai medžiagoj. Kaip įdomu. Bet tai turi būti puslaidininkas, ar ne? Tam, kad sumažinus, išpeštum iš jo vat, kažką. Dažniausiai puslaidininkus visi nagrinėja, bet yra tokių, kur nu, anglies nano vamsdelė, anglis yra ne puslaidininkas, vat, jeigu turinę žiūrėsit. O yra nagrinėjama labai daug junginių, kurie nu, va, 2D, 1D, tai anglies nanovamsdeliai, 0D, neatsimenu, yra sumatęs, bet įtariu, kad turbūt irgi galbūt yra kažkokios nanodalelės daromos. Ir ten tada atsiranda savybės, kurios, nu, ta prasme, gali būti panaudojamos labai įvairiam daiktam. Mhm. Jo, tai Marius Treideris yra šito kaip projekto su molibdeno disulfidu ir bandymo na, kurti tos tobulesnius infraraudonųjų spindulių detektorius, kuriuose yra naudojami tie tolimo infraraudonieji spinduliai. Jis to projekto koordinatorius, ar ne? Ar kaip tu... Kaip kažkada senai, kai teko vienus mokymus apie šitą... Tikrųjų, įmonių valdymą šitą dalyvaudžiuose ir ten buvo toks labai įdomus, kad šitą, kad viskas vyksta projektais, tai koordinatorius gal ir ne visai tinkamas, projekto vadovas turbūt tokio oficialaus, neoficialaus tinkamesnis daiktas, nes tu prisiemi atsakomybė už tai, ką darai, kas gausis, kas nesigaus. Tai koordinatorius tai yra tas, kuris tik koordinuoja ir neprisijima atsakomybės. Aš, tu prisimsi, jeigu susimausi. Jeigu, čia yra vat, visą laiką, visose tyrimuose moksliniuose yra visą laiką klausimas, kada sustoti. Ta prasme, jeigu minti kažkokią pradėjį, nu, kažkokią turi idėją, ir tada kažkam reikia prisimti atsakomybę, kad sustoti. Tai vat, jeigu jau pradėjai, nu, tai, sakykime, tas projekto vadovas galėtų būti tas žmogus, kuris priima sprendimą, kada sustot. Kai, nu, pasakai, kad, na, ne, čia matyti šitą medžiagą nesuveiks. Jo labiau, kad, nu, visi va tokie technologiniai darbai ir su medžiagom, jie yra, nu, turi tokią keistą savybę, kad labai didelė jų didelis jų kiekis nepavyksta dėl vienokių ar kitokių priežasčių. Ten paaiškėjo, kad atsiranda technologiniai apribojimai, ar paaiškėjo, kad, sakykime, ta medžiaga neturi tų savybių, kurių tikėjasi, nu, arba ten elementariai. Viską būna. Jo. Nes esu turėjęs tokių laikotarpių, ypač tik apsigynus disertaciją, kad metus darai bilekiek bandinių, bilekiek reiškia darbo įdėta, nu, neveikia efektas ir viską. Daryk, ką nori. Aišku, kartais būna labai malonu, kad pamatai, kad nu, bent per pasaulį bent kelios grupės dirba panašias sritim ir visiems nesigauna. Tai tada supranti, kad gal... Nu... Bet ir supranta ir kiti mokslininkai, kad
taip jau būna, ar ne, čia yra mokslas, čia tiesiog tų nesėkmių, ar kaip, ar būna tokia, nu, vidiniai, ar nusivylimas, ar įtampa, nu, ką aš čia darau, nu, kodėl, čia su manim kažkas negerai yra. Iš tikrųjų, čia nuo žmogaus priklauso. Ta prasme, vieniem žmonėm ten tris kartus nesigavo ir jau metą, o kitiem žmonėm yra, kad jie ten 20 metų tą patį trinė ir galvoja, kad, nu, va, dabar tai tikrai gausis. Tai visai būna. Bet ir būna, kad po 20 metų ir gaunasi? Geras klausimas. Aha. Pasaulį įtariu būna, bet iš to, ką aš esu matęs, dar nemačiau. Nes yra tokių dalykų, kad kryptingai eidamas gali ateiti iki kažko per tos 20 metų, bet yra tokių situacijų, kurias labai lengva pakliūt, kad tyrinėjai tą patį dėl to pačio. Ta prasme, kad lyg ir nesimato proveržio. Tai tas yra labai toks. Sakau, visą laiką yra va, tas klausimas, kada sustoti. Jo. Nu, tai linkim, kad netektų sustoti dėl nesėkmių, bet kad va, pavyktų. Ir dar šiek tiek apie ateitį galim pakalbėti. Tai aš kaip suprantu, jog tų puslaidininkių galimybę mes dar nesam išsiėmę ir dar mes daug ko nežinom apie juos. Ar tiesa? Kaip pažiūrėsi? Iš tikrųjų, jeigu žiūrėt, sakykime, tą populiariausią medžiagą silicį, kuris yra, nu, sakykime, visų pagrindas, visų elektronikos prietaisų, šiuolaikinių mikroprocesorių ir panašiai, tai matmenys ten jau yra priartėję prie tokių ribų, kad jau sunku kažką padaryti mažesnio arba geresnio. Bet čia visą laiką buvo toks, man atrodo, jau kokie 5-10 metų visi sako, kad kompiuterių procesoriai išsisėmė ir jau negali tenai niekas mažyn, negali didėti ant tų elementų, bet kaip mūro dėsnis galioja, taip galioja, vis dar tų elementų didėja tam kompiuterių procesoriui, o ten limitai kai kur pasiekti jau yra tokie, kad ten tranzistorių matmenis yra tokie, kad ten net neaišku, kokia fizika veikia, bent jau man neaišku. Oho. Nu ir po to, iš tikrųjų, jeigu taip žiūrėt, nu, kaip, kiekviena ta medžiaga, jinai atrodo jau išsėmė savo savybės, bet po to tada randa, kad kažkurioj kitoj srity jinai yra geresnė ir jinai yra, nu, gali būti pilnai pritaikoma. Tas pats purėtas silicis, su kuriuo visą studentavimą žaidžiau, tai ten iš tikrųjų tada atrodo, kad tai bus šviestukai, kažkas švies. Po to buvo, kad galbūt prie saulės elementam panaudojama, o dabar žiūrėjau, labai sėkmingai visi tyrinėja kaip medicinoje ten su įvairiais taikymais, iki tokių egzotinių, kad vos neadatos, kad tiesiai skiepit lasteles. Ta prasme, nanometrinio dydžio adatos su skilute, kad skiepit lasteles. Tiesiog. Wow. Kam to reikia, nežinau, bet mačiau, kad žmonės dirba ir yra tokių vat, nu, darbų. Tai tos medžiagos jos, nu kaip, jos ateina, išeina, kas nors randa. Bet tą procesą vis tiek matom, tą tam tikrą, nu, technologinį tą įimą pirmin vis tiek, vat, bendrai žiūrint ar ne pasaulį, vat, nu palyginus kaip, tarkim, mes ten, kad ir gydėmės prieš kokį 50 metų ir kaip šie, nu, šiandien. Ne, tai tas progresas, jisai visą laiką yra, aišku, jisai kaip yra, tos jos rytysiai iš tikrųjų, kur, nu, taip realiai, kur labai daug pinigų meto manęs. Ypač puslaidininkių technologija, tai yra toks brangus malonumas, kad... Bet šiaip keista, nes atrodo, kad kaip tik, nu, dalykas, kuris yra taip plačiai ištyrinėtas ir taip plačiai naudojamas, bet pagaminti, ar ne, dalykus naudojant puslaidininkius yra brangu? Ja, iš vienos pusės yra technologija brangi, o iš kitos pusės silicis joje pirmauja dėl to, kad jis yra pigiausias. Nes telefonai, nu, nekainuoja dabar ten tūkstančių, ten litų, kaip ten anksčiau būdo. Ja, bet kaip, kompiuterių, vat būtent silicio technologija ten labai ryškus buvo galbūt net poslinkis, kai pradėjo naudoti didesnius padėklus, nes tu turi didesnį padėklą, tada ant vieno padėklo atlikdamas technologinę vieną procedūrą padarai daugiau procesorių ir taip vieno procesoriaus kaina lyg ir sumažėja. Aišku, tada iškyla ten visokių tokių, kad gali pridaryti klaidų darydamas, tai tada išmeti pusę tenai ar daugiau tų procesorių ir kaip neveikiantis, bet, nu, kuo daugiau darai, tuo vieno kaina mažesnė.
O jeigu darai mokslinius tyrimus, nu, tai kiekvienas, taip sakant, kiekvienas bandinys yra unikalus ir auksinis. Tai nėra taip pigu, ar ne? Taip, nu, jo, tai, kalbant apie tą pačią, nu, tą jau tyrimus ir gamybą, ja, ar ne? Ja, ir, nu kaip, sakykime, ir technologinė įranga brangi, technologinės įrangos išlaikymas ir, nu, sakykime, aplinkos tai technologinė įranga išlaikymas, tai yra švarios patalpos, jos yra švarios dėl to, kad jos yra valomos visą laiką. Tai, ir tas viskas kainuoja. Ir... Tai čia kalbam apie milijonus. Esu matęs ir pigiau surinktų vietų, ir kur žmonės gali padaryti kažkokį unikalų daiktą, tai gal ne tokį gerą, bet kažkokią idėją pademonstruoti gali. O jeigu nori, nu, tą idėją pademonstruoti, sakykim, ne vieną kartą, du, tris, tai jau tada turi užsiimti truputį rimčiau. Ir jeigu nori prietaisą susikonstruoti, tada jau turi būti, kad tavo atsikartotų procesai, bent kažkiek. Jo, ir tuomet, kaip tu įsivaizduotum, po 10-20 metų, ar ne, kur mes čia, kuriam taške būsim, kaip dar pasikeistos technologijos puslaidininkinės, ką mes tokio dar patogiau darysim, arba, nežinau, greičiau, sparčiau? Iš tikrųjų, tai aš mačiau, kad... Dabar taip labai įdomi, čia visi yra labai norintis padaryti kvantinį kompiuterį. Ir kurį laiką atrodė, nu, va, taip iš šalies žiūrint, kadangi tai nėra mano sritis, kad tam naudojamos kažkokios, nu, va, sakykime, kitokios technologijos, negu silicio puslaidininkio, ta puslaidininkinė technologija, bet dabar vis pamatau tokių keistų darbų, kad... Vos ne, kad naudojant tą pačią technologiją kaip dabartiniam procesoriam daryti, yra bandoma padaryti kvantinius kompiuterius ir eiti prieki, vat, sakykime, ir toj srity. Tai tenai gali būti ganėtinai didelis proveržis, ką galės kompiuterio procesorius ateityje. Jau ir dabar, iš tikrųjų, taip žiūrint, jeigu į dabartinį vat, naujos kartos tą kompiuterio procesorių, tai ten yra tokių keistų dalykų įdedama kaip... dirbtinio intelekto speciali dalis, kurios anksčiau nebūdavo, ar ten, sakykime, tokie, nu, keisti gana sprendimai, kurių anksčiau nebūdavo, bet dabar jie, nu, plačiai naudojami ir panašu, kad vis daugės tokių va, dalykų, kas ten jį įsideda ir tie pajėgumai visą laik, sakykime, didės. Aišku, kartais gali užsiduoti klausimą, kam tų pajėgumų reikia, nes, nu, jeigu žiūrėt taip jau visai tai kompiuterius dažniausiai žmonės perka žaidimam pačius jau ten. Tai nors žaidimų dar geresim, dar labiau. Taip, tai vat toj srity, nu, vat, eiliniam vartotojui, tai taip, kad žaidžia kompiuterius, tai bus galingesnių kompiuterių. Bet tam, kas kiekvienoj, sakykim, vienintelis, ką aš matau ir kas man labai patinka, kad smarkiai pagerės galbūt žmonių sveikata, nes bus vis daugiau įrangos, kurie ar prietaisų, kurie matuos įvairius parametrus, realių laikų pranešinės, kad ten tau darosi tas, darosi anas. Galbūt pagerės, sakykime, vyresnio amžiaus žmonių gyvenimas, nes atsiras technologijų, kurios leis vat, taip pat man sekti įvairius parametrus ir įspėti, ar artimuosius, ar gydytojus, kurie galėtų atvykti. Kad kažkas ir tam blogėja organizme, ar ne? Ir pati medicinos sritis ten yra, nu, kai žiūri technologijos, kurios eina į mediciną, pradedant vaistų pristatymų ten, kur reikia, ar dar įvairiais dalykais, tai ten, nu, ten, kai žiūri, sakykime, tai, ką mokslininkai spausdinasi įvairiose žurnaluose, tai ten yra, nu, labai įspūdingi dalykai. Aišku, jų didelė dalis įspūdingi tik tai straipsniuose, po to, kai pabando padaryti praktiškai, išsibaigia. Bet, nu, jeigu kokie ten 5% ar procentas ateis į kiekvieno žmogaus gyvenimą, tai bus labai įspūdinga. Puiku. Ačiū tau už pokalbį, labai įdomu. Daktaras Marius Treideris iš fizikinių technologijų skyriaus buvo mano pašnekovas, kalbėjom apie puslaidininkius ir iš tikrųjų, kaip sakai, Mariu, ar ne, kad mes dažniausiai, nu, kam naudojam tos kompiuterius, vat, darbui,
žaidimams, kokį tai filmą, serialą pažiūrim ir nelabai mes gal susimastom, kas ten viduje dedas, ar ne, ir kokie ten dalykai ir kas ten labiausiai atsakingas už tai, kad viskas veiktų. Tai aš tikiuosi, kad vat, išklausę, pažiūrėję šitą laidą, šiek tiek daugiau supratom apie puslaidininkius, apie tą visą na, tendenciją, kas pasaulyje vyksta ir štai šiek tiek pažinom ir su FTMC vienu iš tokių projektų, ar ne, kaip dar labiau tobulinti esamas technologijas. Taigi ir turbūt supratom, ar ne, kad jeigu ne puslaidininkai, tai dabar mes technologiškai gyventumėm kaip 20 amžiaus pradžioje. Nu, gal iš dalies ir romantika, gal visai nieko būtų, ne? Taip, o kas nori labiau sužinoti apie puslaidininkus, tai gali stoti fiziką ir ateit pas mus padirbėt. Va taip, nuo pat pirmo kurso, va iš karto. Visa informacija yra ftmc.lt puslapyje apie mus ir ten skirelis prisijung prie mūsų. Kažkas panašau, dabar pamiršau tikslų pavadinimą, bet ten tikrai galima susirasti ir praktiką atlikti tiek ir savanorišką, tiek ir tą, kuri būna kartą per metus nuo pirmo kurso. Galima rašyti pas mus kursinius, na, bakalauro magistro darbus, galima pas mus studijuoti doktorantūrą ir tiesiog šiaip apsilankyti ir pabendrauti su mūsų mokslininkais. Tai, o visos laidos, ir dėkojame LRT, kad mus priėmė tam antram sezonui, visos laidos ankstesnės ir šita LRT radiotekoje, ir man atrodo taip pat bus ir mediatekoje. Ir taip pat FTMC YouTube kanale mus galite pamatyti ir išgirsti. Iki kitų kartų.